Tai Artūrai, jūsų mintis apie rungtynes? Dvi pusės. Pradžia buvo tikrai visai nebloga, gerai. Gerai išėjom sutinkama energija, viskas buvo iš tikrųjų gerai ir gynyboje gerai sistemoje visi dalyvavom, laiku buvo padarytos ir baudos, viskas nebuvo tų lengvų taškų. O antra pusė sai kažkaip, nežinau, sunku pasakyti, kažkaip sugriuvom, subirėjom, kažkaip niekas neveikė, pradėjo pakeitę gynybos sistemą, pradėjo viską keistis, pradėjom strikti polime, bet nebebuvom tokie aktyvus ir agresyvus gynyboje. Per pirmą pusę pataikyti 6 tritaškius, per antrą tik vieno, ar tie pasitikinimai gynyboje lėmė taip? Jo, sakau, pradėjo keistis ginamaisiais, o sakau, nebuvom tokie agresyvūs kaip pirmoji pusė, sakau, tie įsiveržimai, atmetimai, judėjimas, ką vat, treneris akcentavo ir ko norėjo. Tikrai viskas vyko gan aukštų lygių, sakykim taip, kaip čia po kelių treniruočių, bet o antrai pusėj, sakau, ta svečiovo gynyba, sakau, kažkaip išmušė iš vėžių. Gynėjai buvo mūsų jau nebe tokie aštrus, nebeįeidom į baudos aikštelę, neišmėtėm pasų ir sakau, tokia strikt pradėjom, stagnacija kažkokia lengva ir metimai neparuošti ir sakau, į kitą pusę paskui jau gavom tų taškų stipriai. Vienas iš tų pozityvesnių dalykų buvo ekstra perdavimai, kiek tai džiugino ir kiek treneris akcentavo po rungtynės. Tai jo, tai jau kalba nuo atvykimo apie tą, kokia yra jo filosofija, tai vat, kažkas tokio vat, tą jis ir nori matyti, kaip buvo pirmoji pusėje, bet sakau, jis nori matyti, tai 40 minučių kaip minimum, tai negalim džiaugtis tą 20 minučių, nes sakau, paskui buvo viskas priešingai, tai turime medžiagos darbui ir sakau, aišku, rungtynės nėra kada labai ruoštis laukti, tai sakau, dirbsim. Kalbant apie tą pradžią, kiek įkvėpė tas, ką jūs pademonstravo per tas 15 minučių, 14 taškų, kiek įkvėpė tas žaidimas ir kiek galima atsispirti nuo to, ką pademonstravo? Tai žinote, galbūt ta pozityvioji pusė, ta pozityvesnė medžiaga, kad lengviau galbūt parodyti, perteikti per video medžiagą tose treniruotėse. Tas aiškiau, kai tu supranti, ką konkrečiai treneris nori, kokia jo yra kažkokia sistema, tai nuo tos, va, nuo, galbūt nuo šitos pirmos pusės galima, sakau, atsispirti ir kaip, sakau, va, tas turi tęstis daugiau mažiau 40 minučių, kaip minimum, sakau, jį norim laimėti, sakau, turim būti agresyvus, sakau, kas gali, tas turi draskyti tą gynybą, įeiti į baudos aikštelę ir paskui jau, čia kaip sakoma, spręsti ir išmėti, ar dideliam, sakau, buvo tikrai nebloga, sakau, aišku, sunku pasakyti, kai žaidi, bet toks pojūtis buvo, kad tikrai kamuolys vaikščio labai gerai, na, reiktų atsisėsti ir ramiai peržiūrėti tas rungtynės, bet manau, kad sakau, čia bus pagrindas, nuo ko bus atsispirta ir parodyta kaip pavyzdys pirmą pusę, kaip turim žaisti, o antrą, kaip neturim žaisti. Mūdį iki pertraukos pagaliau patogiai atrodo jautasi aikštėje, kaip manote, kas jį pastatė į vietą? Nu, sakau, labai daug čia afišuojama apie jį vieną, sakau, nu, labai gal čia tų, sakau, visi dideli tie lūkesčiai, aš manau, kad tikrai jisai, jam reikia, kaip ir sakau, minėjom ir Mantas pasakė, žaisk, atsipalaiduok, nieko nekreip dėmesio, tiesiog daryk tai, ką moki geriausiai ir jis tikrai, sakau, buvo tikrai neblogas vaizdas, jis buvo agresyvus, viską išmėtis, kai jis tos tą pasą turi, tikrai gali būti agresyvus ir sukurti tas progas mum kitiem ir metikam ir dideliem, tai sakau, tik tai vat irgi, jam irgi kaip pavyzdys, kad vat, ką tokio gali sukurti, kai jis yra agresyvus. Kalbant apie jūsų asmenį, irgi turėjo tokį gerą startą, kai turi kritiškai per pirmą pusę, kiek pačiam buvo svarbu pajausti ritmą tam sezono startą, kai dar kiek daug tų minučių neturėjote?
Tai žinot, sakau, visada yra svarbu pajausti, visada nori ir pradėję sezoną, ir pirmose rungtynėse įeiti į tą formą kuo greičiau ir pataikyti tuos metimus, tą, ką tu darai, už ką tu esi čia, tai faktas, kad yra malonu, bet, sakau, dirbi, ruošiesi per treniruotės, sakau, treneriai daro gerą darbą ir kažkuriuo metu tuos vaisius ir skinam. Ar kurį matom tą jūsų nukritimą ant parketo, dabar matom ledant kojas, kaip situacija, kuo? Nieko, čia, sakau, žaidybinis, nežinau, nepajaučiau tiksliai, ar ant kojas nusileidau, ar pats tiesiog ne taip pastačiau, bet jau tos čiurnos daug matė, tai ne čia tiesiog profilaktiškai pašaldyti ir viskas. Sibet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.